Ir jeigu pasakys, kad man negalima šitie dalyti, aš paaiškinsiu, kad reikia Lietuvoje nukabinti visus šviesoforus. Daryk kaip išmanai. Aš supratau. Man atrodo, kad kokybiškai nugyventi gyvenimą yra tai, ką tu sugebi duoti kitiems. Nubudybė didžiausia. Sakyjau, pats velnės nesulaikys gyvenime, atrodo. Sveiki, Stanislavai. Labai dėkui, kad sutikote prisijungti prie šio projekto, pasidalinti savo gyvenimišką istoriją. Tai sveiki atvykę į studiją. Ačiū, kad pakvietėte. Labai malonu. Aišku, tie prisiminimai visada malonus, bet jų tarpė daug ir nemalonių, ir sunkių atvejų. Taip kad visi tie malonumai persipina. Bet, žinot, gyvenimas toksai, kad turi būti ir šiek tiek sūrų, ir šiek tiek saldų, ir visą kas kitą kartu paėmus, jis sudaro tai, kuo mes džiaugiamės. Tikrai. Ir pats projektas, nu, istorijos su prieskoniais, va, to, apie tas sūres istorijas norisi pakalbėti. Kaip pačiam, vat, kokie vaizdiniai prisiminimai iškyla, galvojant apie tas sūresnius ar sunkesnės kažkokias tai istorijas, ką pats prisimenate, ar iš studijų, ar iš darbinės srities, ar iš mokslų, ar iš šeimos, ką galėtumėte dabar pirmą kokį tokį pasidalinimą padaryti? Nežinau, jeigu taip chronologiškai žiūrint, tai būtų, man atrodo, nuobodu biografijos perkalbėjimas. Tai pats ne, tai yra vienas iš nebūdžiausių pokalbio versijų. Taip. Bet jeigu ką nors tokio pakalbėti apie tai, kuo galim pasidžiaugti, kaip kas buvo, nu, tai galiu pasidžiaugti, kad mano gyvenime daug visokių pokyčių buvo, teko praeiti daug įvairių darbų ir pareigų, įsitraukti įvairiausias, kaip sakoma, akcijas, įvairiausias priemonės ir net teko gyvenime dirbti to, ko aš labiausiai nemėgau, teko dirbti administracinį darbą. Tai aš laikau, kad tai buvo man kaip užbausime kažkas tai tokio, vietoj to, kad dirbčiau kūrybinį darbą. Nu, o ką darysi, kad gyvenimas reikalavo, įtikino, kad privalau tą daryti darbą, tai teko ir daryti. Taip. O sakykit, su studijom ten kažkas buvo pas jūs nutikę, kai stojote, ten kažkas kažko nenorėjo, jeigu pasidalintumėte. Su studijom tai buvo tai paprastai tokia. Aš, reiškia, mokiausi Ramygalos vidurinėje mokykloje tais laikais. Nu ir tais laikais buvo tokia jau įprasta norma, kad važiuodamas studijuoti turi gauti vykdomojo komiteto ar kažkokio kito, nepamenu, kažkokios tai įstaigos vietinės charakteristiką. Koks tu esi, ištikimas, neištikimas, patikimas, nepatikimas ir panašiai, panašiai. Tas charakteristikas turėdavo madą įteikti, reiškia, ne tai, kad jau užklyjavę, užblombavę ir persiuvę dar, kad netidarytum. Ir ją privalai tokio pavidalo nuvežti tą mokyklą aukštąją, kurią tu, reiškia, stoji. Nu ką, gavau aš irgi, aš nesitikėjau, kad ten kas nors bus labai gero, bet tai nelabai tikėjausi, kad ir man kas gali pakenkti. Nes turėjau tam tikrus kitus argumentus, savo polinkį matematikai, savo polinkį studijams, techniškiams mokymams. Na ir, aišku, tie visi polinkiai laimėjo. Bet kada įdomiausia buvo tai, kada aš atvežiau tą charakteristiką, tada toks buvo kadrų skyrius, reiškia, įteikiu tą visus dokumentus ir pateikiu tą charakteristiką. Nu, natūralu, tas tarnautojas atplėšė tą charakteristiką, perskaičia. Ir sako, jaunuoli, tai jūs ką galvojat, kad su tokia charakteristika jūs priims čia? O sakau, ką? Aš abejoju tuo. Įdomus atvejis. Po daugelio metų aš tą jaunuolį jau kaip ministerijos darbuotojai susitinku ministerijoje, kaip vieną iš vyriausių inžinierių. Ir mes kažkaip prisimenu tą laikotarpį, aš prisimenu tą patį faktą. Sako, tik pats buvo priėmimo komisijoje. Tai sako, kaip tu tada taip pagalvojai? Tai sako, tai kaip tu neskaitai dar tos charakteristikos? Aš buvau dar neskaitęs jos, dar buvo įslaptinta. Dabar aš jau žinau, kas ten kas buvo parašyta. Nieko ten ypatingo parašyta. Šiais laikais, nu ir tais laikais atrodė kvaila tiesiog. Reiškia, parašyta, kad negerbė autoritetų ir nemėgsta, ne kažkaip tai, ir ignoruoja komjaunimo organizaciją, va. Ignoruoja, va, ir to užteko. Reiškia, kad mane turėjo nepriimti, va. Bet įdomiausia buvo tai, kad mane priėmė, ir kai aš grįžau į Ramygalą,
mano, reiškia, buvusi šeimininkė, sako, va matai, jūs norėjot jam pakenkt, nenorėjot, kad jį priimtų, reiškia, o jį visgi priimė. Sakyjau, pats velnės nesulaikys gyvenime, atrodo. Nu, nežinau, su velnės neturėjau reikalų, bet sekėsi man gyvenime, tikrai daug kas sekėsi labai. O tas va, pačio nepripažinimas autoritetų, iš kur tas ateina, tarsi tas kartojasi dar toliau gyvenime? Elementarus vaikiškas iššūkis buvo. Taip. Reiškia, buvo abitūros egzaminai. Per abitūros egzaminus mokyklai buvo uždrausti šokiai. Nu, jeigu mes vieni abiturientai, ten nieko ten mokyklai pasišokti, kadangi man mokytojas vienas man skolidavo akordioną, aš pasimu akordioną būdavo, per miestelį praeinam, reiškia, visi miestelį žino, kad šokiai bus gimnazijoje. Reiškia, aš ateinu su tuo akordionu, čia pradedame, reiškia, groti. Ateina mano auklėtais ir pasakė, abitūros egzaminai vyksta, jokių šokių neturi būti, prašom įsiskirstyti. Nu, mes dar taip kitaip, reiškia, pasiaiškinam. Nu, aš, kadangi literatūros mokytojas buvo, štai literatūrinę kalbą ir atsakiau. Einam, sakiau, su durniu du turgu. Dviskaitai panaudojau. O kadangi jis plikas, tai reiškia, žinojau, kad su pliku nieko peštis. Nu ir to pakako, kad reiškia, per klaidą, jis žmogus pasikarščiavo irgi, reiškia, ant mokinio supyko ir visą šitą turėjo man sumažinti pažymį iš elgesio, o tai reiškia, kad aš neturėjau gauti atestato. Wow. Va. O vajankomatas jie mus buvo nusitaikęs paimti kariuomenę. Ir aš žinojau, kad aš labai mėgstu aviaciją, reiškia, mane jau buvo įkalbėti, bandė, kad stok inžinierinis aviacijos būrius. O aš žinojau, kad iš Pabaltijo į aviacijos to laiku nieks nepriiminėjo, nes iš okupuotų šalies dalių, kurias buvo vokiečiai okupavę, į aviaciją nepriimė. Nors jie man tą ir žadėjo, bet tai buvo vėlionė tik tai, reiškia, stok komjaunimą. Nu, kas tais laikais stojo komjaunimė? Na, va, tokia situacija buvo. Nu, ir aišku, reiškia, negerbė komjaunimo organizacijos, va, ir nepripažįsta autoritetų. Nu, aišku, auklėtojai pasakyti tokią lietuvišką patarlę, nu, negražu buvo. Nu, taip, reikia. Aš ir gailiuosi, kad taip negražiai pasielgė. Bet, žinai, jaunuolis buvau, sako, einam vyrai, mes kur nors kitur to šokį susiorganizuosim privačiai. Robaksiuką tais laikais. Bet tas elgesys pačio, lygtais tenais ir su knygom, kai buvo leidimas, pats komisijoje kažkokioje tai dalyvavai. Ir kas tenais nutiko? Oi, man su tom komisijom knygų leidyba, tai čia irgi buvo tokia, kai sako, pareiga. Reiškia, kada mane padarė dekano fakulteto, automatiškai elektrotechnikos fakulteto. Automatiškai turėjau perimti iš buvusio dekano elektrotechnės literatūros knygų leidybos komisijos pirmininko pareigas. Automatiškai. Nu, aš tuo laiku apie tai nelabai ką išmaniau. Nu, bet ką, reikia dirbti, reikia kelti kvalifikaciją, reikia išmanyti. Tai mes, kaip sakoma, ten pasiekėm panašiai. Nu ir, reiškia, ten vieną penkmetį viskas liktai praėjo, kiek tai mums tų knygų duodavo, penkiam metam kokias penkias knygas iš elektrotechninių mokslų, įskaitant skaičiavimo techniką, radiotechniką, nu, tai čia baisi kuklu. Nu ir ateina eilinis penkmetis, paprastai suplanuojama. Parašau planą, ką mes parašysim, ką mūsų autoriai parašys, ką mes išleisim, ką mes norim, kaip sako, paplatinti Lietuvoje. Nu, kaip įprasta, žanspauduojame, siunčiame ministeriją į Maskvą, kad ten mums patvirtintų planą. Ta. Nes nepatvirtins planą, negali jo vykdyti. Jis siunčia į Maskvą, gauna atsakymą, ir ties kiekvieną mūsų punktų parašyta, vertimas, perivod. Ką reiškia vertimas? Reiškia, mes turim pasiimti rusišką tą tinkamą knygą ir išversti lietuvių kalbą. Nu, nei vienos neliko knygos. Nu, tai kam mes dabar reikalingi, tą komisiją, aš pasimu tą popierį, skambinu ministrui Zabuliui, o jis toks buvo labai įdomus žmogus, asmenybė labai įdomu, ministrė, sako, nori audiencijos. Nu, prašau, dekanui, kaip sakoma, čia jau be eilės, viskas tvarkoj, atvažiuoju.
Aš jam padedu ant stalo šitos popierius, sako, ministrė, ką aš turiu daryti, sakau, mums nebėra prasmės ir atleiskit mane iš tų pareigų, nes nereikalinga ta komisija, ką čia ta komisija, vertimus gali daryti bet kokią leidiklą be mūsų įsikišimų. Nieko jis mane sako, šneka visokius, niekus pasakoja, nors jis toks dalykiškas buvo žmogus. Paskui jis mane ima už parankės, reiškia, einam komandiruoti tavo atžymėsim, palydė pas sekretorę, išlida į koridorių ir koridorių, daryk kaip išmanai. Aš supratau. Aš supratau, kad kabinete jis to pasakyti negalėjo. Reiškia, kažkokiais papeikimas mane, papeikimą parašys ministras, tai kas čia ypatingo, nieko ypatingo. Va, reiškia, tai darėmės visą šitą. Paskui, jau nepriklausomas Lietuvoje buvo reikalai kur kas rimtesnė. Reiškia, jeigu tenai mes labai lengvai įsisukom, jau nepriklausomai Lietuvoje pats ministras mane kažkada pasikvietė, sako, žinai, dar klausimo, dar atgimimo laikotarpį tokio. Važiuok į Maskvą, yra konferencija knygos, vadovėlių leidybos klausimais. Labai intelektuali komisija, labai, labai protingi žmonės, labai, kai sako, pažangus buvo. Ir važiuok tenai ir atstovauk mane, reiškia ministrą atstovauk. Žinai, eilinį docentėlį siunčiu, suprantę, atstovauk ten, reiškia, į Maskvą kažkur taip. Sako, tai palaukite, kaip čia aš dabar nežinau. Aš sekretorę duosiu, visas dokumentalių žiną, pasinaudosiu. Pasakyk taip, reiškia, kad mes viską pasiruošę, viską mes turim ir planų nepristatysim. Reiškia, nuo manęs, tiek pasakyk. Aišku, aš ten nuvažiavau, pamačiau, kokia ten aplinka. Aplinka buvo tuo laiku tikrai tokia, ir pačioje Rusijoje buvo revoliucinė aplinka tada. Buvo labai tokių pažangių žmonių, ypatingai iš Peterburgo buvo atvažiavusi labai tokių purtingų profesūros. Žodžiu, labai intelektuali komisija. Ir aš, aišku, su savo temperamentu, skirtingai nuo Zabulio, ramaus, gražaus tono, išėjau, reiškia, išaiškinau, ką, kaip ir kodėl, ir mes jums nieko nesiūsim, mes viską turim, mes turim lietuviškus terminus, mes turim lietuvišką literatūros leidybos tradicijas, ir mes įsileisim. Aišku, jie visi, kai kurie buvo, kurie pirmininkavo labai mandagiai, mes norėtume žinoti vis tik, ką jūs leidžiate, mums grinai, kaip sako, iš smalsumų mums atsiūsite tik tai. Labai, labai susižavėjo tuo laiku gruzinai, mano kalba, moldavai ypatingai, jie tada perėjo iš kirilikos į lotinišką šriftą perinėjo, pradėjo perinėti, galvoja irgi. Va. Net baltarusiai atėjo man pasigirti, kad jie irgi leis ekonomiką jau baltarusų kalba. Aš jiems aiškinau, kad mes tai prieš karą dar pradėjom visus terminus kurti ir turėjom, kaip jums bus netai paprasta. Žodžiu, buvo toks pokalbis, tai čia buvo dar toks perinamas laikotarpis. O paskui prasidėjo mūsų jau tikra nepriklausomos Lietuvos gyvenimo istorija. Tai su ta istorija vėl kiti dalykai. Ir čia, kaip įprasta paprastai, tai ką čia tie profesoriai iš universiteto išmano, knygų leidybą, reiškia, subūrsim tokią komisiją. Ir per klaidą mane ten įtraukė, dar keletą tokių, reiškia, nenormalių, kurie buvo ne tik tai jau parašę knygų vadovėlių, turėjo patirtį panašiai. Ir aišku, buvo iš mokslo akademijos, kurie gyvenime nieko bendro su pedagogika aukštosios mokyklos neturėjo. Jie rašė monografijas, kurias parašė, krauna į krūvą, niekam jų nereikia. Artimiesim padalina ir viskas to pasibaigė. Ir paskyrė, aišku, kam čia iš aukštosios mokyklos, iš nepriklausomą žmogų, iš mokslo akademijos, paskyrė pirmininkų. Ten dar vyskupą paskyrė kažkokį ten, reiškia, kad prižiūrėtume, kad mes būtum ideologiškai tokie šventesni. Dar kažkokį tai kalbotyros specialistą paskyrė, reiškia, kurie nieko apie vadovėlius nelabai ką išmano apie kalbą, žinoja puikiai viską. Ir mes toj komisijai susirenkam. Pirmininkas pasakė, kadangi šiais laikais pereinam didžioji dalis prie anglų kalbos, vadovėlis jums anglų kalboj, o tie, reiškia, kurie vadovėliai yra lietuviški, mes juos neleisim šį čia, nėra prasmės,
Va, o tie, kurie jau surinkti spaustuvėje, tai tą, reiškia, tiražą rinkimo išbarstysim, taip jis reiškia netgi, nelabai suprasdamas, ką tai reiškia išbarstyti. Nu, aš pasižiūrėjau, tai reiškia, ką čia, aš, reiškia, atsidūrėjau vadovėlį laidojimo komisijoje, lietuviškų. Laidojimo komisijoje. Laidojimo komisijoje. Reiškia, žmogus, kuris visą gyvenimą perginam lietuviškų vadovėlių, ir aš vat, išleidau, reiškia, ir savo knygą, jau turėjau patirties leidybinės ir žinau, ką tai reiškia. Nu, matau, kad viskas blogai. Laimė tuo tarpu Pašleževičių patarėjo, dirba mano kolega iš skaičiavimo centro mūsų. Skambinu jam vakare, Jonai, klausyk, sako, išbraukit mane iš tos komisijos, ten nesąmonė, ten va ta, ir aš jiems išaiškinu tokį padėtį. O kaip tu manai reikėtų daryti komisiją? Sakau, iš principo neteisingai sudaryta. Turi ateiti žmonės kompetentingi. Aukštųjų mokyklų dėstytojai, kurie bent kartą yra parašę bent vieną vadovėlį. Nu, kažkokio tai profesionalumo reikalinga juk. Tai kaip tu galvoji? Nu, tai sakau ką, Šleževičius turėtų paskirti pirmininką, pats paskirti, o ne komisiją, ir įpareigoti pirmininką, paskirti sekretorių atsakingą ir kad pirmininkas suformuotų naują komisiją, pateiktų. Iš to, ką jis mano, su kuria komisija galim dirbti. Kitą dieną man jau nuskambino, sako, atvažiuok. Atvažiuoju. Tai mat, mes tave skiriam pirmininkų, reiškia, ką prie sekretorijom. Nu, sako, aš pasirinkau vat, šitą ponę Gudoninę, reiškia, kuri buvo pasabūlį sekretoriją ir kuri išmano tikrai leidybą ir tikrai žino, ką reikia daryti. Va, nu tai gerai, pateik komisiją. Nu tai aišku, sudarim komisiją iš tų žmonių, kurie tikrai išmanė. Susirinkom komisiją ir kadangi aš jau žinojau, kadangi užsienyje universitetai turi savo leidiklas, o mūsų universitetai dar neturi tos patirties, nu mūsų technologijos universitetas, politechnika turėjo patirtį, neblogą patirtį turėjo, reiškia, bet didžioji dalis universitetų tokios patirties neturėjo. Dailės akademija turėjo šiokio to patirtį, bet net Vilniaus universitetas neturėjo jokios patirties su laiku, aš nekalbu apie kitus. Nu ir mes ką susirenkam ir, kaip sakoma, paprastai pradedam nuo to, kasgi mes esam ir ko mes siekiam. Taip, taip. Aš parašau, kai sakom tokią įžangą, reiškia kažką, ką sukūrėjau, kažką, kurio išdėčiau tarp tų visų minčių vieną, kad komisija turi egzistuoti tol, kol universitetuose susiformuos savarankiškos leidybinės grupės, kurios paėgs perimti tos komisijos darbą ir nebereikės niekom mums prižiūrėti nieko. Neįskirsit pinigų nieko. Nu, Šleževičius davė milijoną litų tais laikais komisijai paskirstyti. Nu, aišku, komisija skirsto, reiškia, pagal sąrašą, kam ką, kas negaus, kas rimtai, kas nerimtai. Tai vat mes tą darbą ir dirbam gerai virš 10 metų. O kaip, vat, Stanislavai, knyga pačio? Tarsime, jau jinai daug metų yra, nu, universitete ir ką jinai pačiam, nu, vat, sako, ar kas tai yra, kaip įvertintum? Nu, matot, ta knyga atsirado neatsitiktinai. Reiškia, aš baigiau Maskvos šviesos technikos aspirantūra, tai yra kita specialybė. Kaip sakant, kaip ir giminaitė elektrotechnikos, bet tai yra atskira specialybė. Tai yra susieta žmogaus akimis, su regėjimu, su apšvietimu, su fiziologinė optika, spalvų teorija ir taip toliau, taip toliau. Dabar, kada aš, reiškia, grįžtu jau namo į Lietuvą dirbti, pas mus mane dekanas saugodamas ir puoselinamas, kad nu, kur nors aš galėčiau tęsti savo mokslinį darbą ir jis man suformuluoja tokį kambariuką, likti laboratoriją, tu čia kurk, daryk panašiai. Vieną gražią dieną jis man skambina, sako, žinai, katedrą mes keliam, reikalinga katedros vedėjai vat anoj katedrui. Ir mes pasitarėm čia vat dekanate su rektoratu, kad tu galėtum ateiti. Tai vat pirmas atvejis, kad man paskyrė administracinį darbą. Aišku, aš šakojausi visais būdais, kad aš negaliu ten eiti.
joks aš katedros vedėjas, aš negaliu to darbo prisijimti. Tuo labiau, kad tenai tarp tų dėstytojų yra dar mano garbingų dėstytojų. Neišėna niekaip. Taip, jaunuolis. Netinka. Aš ilgai šakojausi, bet man pastangos nuėjo veltui, teko tas pareigas priimti su pažadom man. Mokslinį darbą organizuok kaip nori katedrui, kadangi katedra lieka po skelimo be mokslinės krypties. Na tai ką, aš atėjęs pasakiau, kad sakau, po metų laiko apsispręskim, dabar laiko turim, apsigalvokim, kokia bus mokslinė kryptis katedros. Reiškia, mano buvusi dėstytoja, docentė Rašauskienė pasakė, o ko čia dabar nagrinėti, kokia vedėjo kryptis tokia ir katedros kryptis, kad čia nagrinėti, čia viskas aišku. Nu, taip iš tikrųjų buvo. Bet kolegos, reiškia, aišku, natūralu, kad aš kursą šito nedėščiau gyvenime. Aš dėščiau automatinio reguliavimo automatiką, bendrą gamybinį mechanizmą, automatinę valdymą. Tai yra sirbliai, konvejeriai, kompresorinės, nu, visa kas kita, reiškia, tokia bendrieji kelimo mašinos, ypatingai liftai. O kiek laiko užėmė šitą? Reiškia, ten buvo grinai tokia grinai elektrotechnika prieš aspirantūrą. Dabar aš gaunu, reiškia, tą katedrą, kad jeigu sako, nu, būtų gražu, kad katedros vedėjas bent vieną kursą pabandytų, ne elektrikam paskaityti, pažiūrėti, kaip ten atrodo. Mhm. O tenai, matot, atrodo visai kitaip. Reiškia, tie, kurie mokosi ne elektrotechnikos fakultete, tai elektrotechnikos kursas buvo vienas iš tokių siaubo kursų skaitysi. Nu ir mūsų katedra buvo žiūrima kaip tokio, kaip sakom, plėšrūnų būrys, kuris kenkia visam universitetui. Wow. Nu taip, nu tai reiškia, prastus pažymus rašo, daug skolininkų ir visą kas kita, nu žodžiu, visą kas negerai. Nu tai reikia, kad katedros vedėjas pats pabandytų paskaityti tą kursą. Nu ir aišku, mane kolegos į kalbą. Natūralu, kad aš privalau priimti tokį pasiūlymą, ėmėsiu skaityti mašinų gamyboje. Ateina auditorija, pasitarė su savo kolegomis vyresniaisiais, kaip reikia tą dalyką dėstyti, reiškia, nes aš to kursų nesu dėstęs gyvenime. Kursas nesudėtingas, bet dėstymas sudėtingas jo, kadangi nespecialistų reikia išaiškinti dalykus, kurie yra, nu, gana sakyčiau, specifiniai. Gaunasi labai įdomu. Reiškia, aš dabar ateinu į auditoriją, klasikinis atvejis, lenta, kreida, taip maždaug apie 100 žmonių bernų sėdi tokia kaip gerai, reiškia, nuotaika kaip arklidėje, triukšmas ir visa kas kita, nu, aš ten kažką tai bandau rašyti, aiškinti, nei ten klausiu, nei ten ką, nu, šiaip taip bandau sutvaldyti tą auditoriją, kartais sekas, kartais nesiseka. Nu, man kilo mintis, kad nu, reikia kažkokiu tai būdu rasti taip, kad juos nutildinti, kai jie pats norėtų nutildinti. Ir aš turėjau tam patirtį, tais laikais dirbsiu dieprojektoriais jau. Pradėjau, parengiau keletą skaidrių. Va, ir tom skaidrėm, reiškia, auginau informaciją gabaliukais po truputėlį, kad ne viskas išėlės, visą laiką paliekant tam tikrą intrigą, visada neišbaigtas sakinys, neišbaigta formulė, neišbaigta brėžinys. Vat tokiu būdu bandyti išaiškinti. Vieną kartą pabandau, kitą kartą ateinu, pasidedu projektą ir pirmą skaidrę jungiu, auditorija idealiai tyli. Skaidrė, kita, trečia. Jokios arklidės efekto nėra, auditorija tyli. Aha. Reiškia, per akį, per intrigą sugebėjau aš juos privers klausyti. Reiškia, kažkas tai čia yra tinkamo. Nu, padėjau daryti ten daugiau skaidrių, pridariau tą skaidrių. Nu, ir kadangi dar buvo toj vadinamoj leidybiniai grupiai, elektrotechnikos vadovėlių leidybiniai grupiai buvo, čia biškiai sustabdysime dabar, gerai? Prašau. Biškiai sustabdysim. Sakykit, Stanislavai, dar norisi perklausti apie tą vadovėlį. Tarasme, su juo irgi yra niuansų turbūt nutikę ir spalvų tam tikrų matosi. Kokia ten istorija slypi už šito? Vadovėlis yra kaip vadovėlis. Natūralu,
Kada aš jau skaičiau tą kursą, elektrotechnikos kursą ne elektrikams, mačiau vieną didelę problemą. Problema yra tai, kad studentams elektrotechnika kaip mokslas, ypač studentams, kurie yra ne elektrotechninių specialybių, jiems yra sudėtingas, o tai, kas sudėtinga, yra nemėgstama. Na, natūralu, tai yra atmetama, taip? Reiškia, reikėjo kažką daryti tai, ką būtų patrauklų. Tai viena. Antra, nu, šiais laikais dėstyti ir viską konspektuoti, rašyti konspektus, nu, mano supratimu, buvo irgi tai nenormalu. Mes neturėjome, turėjome jau lietuviškų vadovėlių, bet ne vienas tinkamas vadovėlių mes tam neturėjom. Na ir mūtas nutarim, reiškia, rašyti vadovėlį, kadangi tuo laiku mes priklausėm, reiškia, savotiškai, Maskvos, tokiai vadinamai, Maskvoje buvusiai sąjunginiai elektrotechnikos metodiniai tarybai, aš pats priklausiau, natūralu man buvo kreiptis į juos tam tikro liktai leidimo, liktai aprobacijos, kad mums reikia lietuviško vadovėlio. Aš buvau numatęs tokią diplomatiją, kadangi pirmininkas mūsų tos komisijos yra tikrai labai inteligentiškas žmogus, Ir jo vadovaujami jie parašė labai storą duką suresnį vadovėlį, reiškia tokį. Tai aš buvau numatęs tokį diplomatinį žingsnį. Ar galėtume mes jūsų vadovėlį išsiversti, bet tik tai žinoma su sąlyga, kad mes jį truputėlį, nu, perkompiliuotume kažkaip tai savaip, taip pritaiktume prie mūsų programų, prie mūsų, reiškia, poreikį, panašiai, panašiai. Ir aš išgirdau iš jo, Vietoj šito, kad gerai, mes labai patenkinti, mes padėsim, panašiai, panašiai, tai ir honorarai būtų, panašiai. Jis pasakė, rašyk pats. Nu, sako, kad man ten net bus paprasta rašyti, aš nesu rašytojas. Rašyk, išeis gerai, pamatysim. Nu, išėjo taip, kad bandžiau kolegas įkalbėti, kad dalyvautų bendraautoriais. Žinojau patirtį, kad jeigu trys autoriai rašo, tai dar gali parašyti, jeigu penki, tai nieko iš to gero nebus. Tai aš jau buvau numatęs žmonės, kurie tikrai buvo pajėgus rašyti. Ne vienas iš jų nenorėjo, nes visi suprato, kad tai yra darbas ir labai juodas darbas, yra atsakingas darbas ir nėra labai lengvas. Likau vienas. Likau vienas. Nu, ir laiko užėmė tokiai parašyti? Praktiškai 4 metus. Wow. Keturis maždaug metus. Ir mano tikslas buvo taip, padaryti taip, kad elektrotechnika būtų lengva. Dariau viską. Ir kada buvo sutarta, kada mano redaktoriai pasakė, pamačiusi visą tą medžiagą, leiskim spalvotai, taip. Tais laikais spalvotą vadovėlį buvo turbūt sunku patikėti ir įsivaizduoti. Tai yra didžiulė kaina ir iš viso ribojimai. Nu, žodžiu, visur lėšos didžiulės. Sako, tai negali būti. Aš padarysiu viską, kad jis išeitų spalvotai. Nu, leidžiam spalvotai, viskas tvarkoja, parengiam tą vadovėlį, jau redaktorė dirba, redaguoja. Vieną gražią dieną sako, žinai, čia kažkas negerai. Kas sako negerai? Nu, su tavo tom spalvom, sako, čia kažkas netvarkoji. Kas netvarkoji? Sako, viskas tvarkoji, čia pagal fiziologinę optiką, viskas, spalvų kontrastai parengti, reiškia, ir suderinta su skaidrim, reiškia, su vizualizacija. Nesako, mus čia į centro komitetą, kai iškvies, tai mes čia turbūt neatsikratysim. Sako, ko atsikratysim? Nu, sako, tu pasižiūrėk savo tą trifazę, nu, kokios čia spalvos, nu. Geltona. Fazė A, žalia, kita fazė B, o fazė C, raudona. Tai sakau, ką? Taigi, sako, mes bus čia užpjaus. Sako, nu tai gerai, sako, jeigu reikės, aš einu, sutinku eiti centro komitetą pasiaiškinti. Ir jeigu pasakys, kad man negalima šitie dalyti, aš paaiškinsiu, kad reikia Lietuvoje nukabinti visus šviesoforus. Lietuvoje turi būti kiti šviesoforus, čia yra standartai. Tai. Nu ir be to aš turiu, kaip sakoma, kaip fiziologinės optikos išmanantis šiek tiek dalyką, kad tos spalvos yra labai tinkamos būtent vizualizacijai. Super. Nu, tai taip mes ir išleidom. Niekas, aišku, neprikybo, kai kas bandė truputėlį šiaip taip pašnekėti.
va, tų spalvų, kaip sakoma, čia ir čia matosi jos išdėstytos, panašiai. Vat toks ir buvo. Tai vat vėlį tokia istorija. Trispalvė atgulėjo. Taip ir atgulėjo. O šiaip tai aš jo labai džiaugiuosi vadovėlis, kuris buvo išleistas pirmą kartą 89 metais, pirmoji laida. Ir tai, kad jo šiuo metu naudojasi visos Lietuvos aukštose mokyklose dėstantis studentai, besudijojantis elektrotechniką, tai rodo, kad mes sugebėjom tais laikais atrinktai, kas tikrai nesensta. Tikrai, pagarba, Stanislavai, jums didžiulė už tokį indėlį. Pats kaip garbingo amžiaus sulaukęs žmogus ir vat, išminties tokios sukauptas, kaip vertini, vat, kas yra nugyvenimas, kas yra kokybiškai nugyventi gyvenimą? Kokios įžvalgos pačio būtų? Man atrodo, kad kokybiškai nugyventi gyvenimą yra tai, ką tu sugebi duoti kitiems. Mm. Jeigu aš tik tai imu tik savo, tai aš nežinau, ar tai kokybiška kažkaip tai. Aš manau, kad kiekvieno pedagogo, kiekvieno dėstytojo kraujyje yra tai, kada jis nori savo žinimis pasidalinti su kitais. Kada man klausia kartais, kas tai yra pedagoginis potraukis, pedagogika, panašiai, tai aš dažniausiai aiškinu tai, vat kai tu nebegali tvert savam kailyje, neišdėstęs, nepaaiškinęs kitam taip, kai jis suprastų, tai vadinasi, jau tu pedagogikos turi kažkokią gislelę. Bet jeigu tu turi tik tai pareigą, tai iš to nieko nebus. Todėl man ta pedagogika prasidėjo dar būnant moksleiviu. Kada mes kūrim būrelį matematikos, fizikos, kokioj tai yra Amygaloj, ir tam būrelyje pradėjome rašyti referatus. Iš fizikos, iš matematikos. Tada buvo labai įdomu dėtinis radioaktyvumas. Iš viso radioaktyvumo problemas buvo įdomu. Ir kada tu prisiskaitai knygučiai ir tu nori pasidalinti su kitais, papasakoti kitiems, rašai referatą, jau tada jau tu pasijunti pedagogo. Atvažiavęs į universitetą, parašiau referatą, dirbtinis radioaktyvumas ir jo pritaikymas. Ir mane fakulteto ten komisija kažkokia siuntinėjo po mokyklas Lietuvos skaityti tą referatą. Tai buvo pedagogika jau. Arba kitas dalykas, atvažiuoji, reiškia, į Kauną, tu studijuoji, tie iš technikumo atėjo, moka skaičiuoja logaritminę liniuotę, o tie, kurie iš gimnazijos atėjo, nemoka. O mes dar Ramygaloj radom logaritminę liniuotę vokiečių pamestą ir išmokom ją naudotis profesionaliai. Ten, kur taip, stumdosi. Taip. Aha. Ir atvažiuoja, žiūri, ką mano draugai, kolegos, 90% grupė žmonių nemoka. Wow. Surengė kursus fakultete. Tai buvęs rektorius mūsų prisimena, kad buvo pas mane klausytojų dar tais laikais. Logaritminės liniuotės kursus pravedžiau, būdamas antro kurso studentų pats. Mm-hmm. Tai čia ir buvo pedagogika. Nu, aišku, buvo dar pedagogika tai, kai matydavai tais laikais, kaip per matematiką vienas po kito krenta tavo draugai iš universiteto krenta, iš instituto krenta. Reiškia, reikia padėti matematikui. Reiškia, su draugu mes sekmadieniais, reiškia, vakariais sėdėm, dirbam, parengiam uždavinius, o kadangi mano draugas buvo nekalbus, tai sekmadieniais surengė matematikos mokyklą savo draugam kurso. Ir sprendžiam uždavinius, išaiškinam, kaip juos reikia spręsti. Bet pas patį, iš kur va, tas žinojimas, nu, tiesiog ateina, nu, supratimas labai greitai, nu, va, matai lygtį, nežinau, ten dar kažkokį, pažiūri ir pačiam aišku tiesiog. Ar kaip va, tas žinojimas pasiekia? Nu, kaip be būtų, mes bendraujam ne tik kalba, bet žvilgsnių išvaizdą, reakciją ir panašiai. Aišku, čia reikia psichologinio išprusyvo, iš kurio mes neturim jokiai specialiai, bet mes kiekvienas natūraliai jaučiam. Mes jaučiam žmogus, kaip sakom, teigiamą nuotaiką, blogą nuotaiką, nesupratimą, panašiai.
Ir kada tu turi 100 veidų prieš save, tu privalai juos visus matyti. Ir matyti bendrą, integruoti jų reakciją. Ir ar jie suprato, ar nesuprato. O gal čia stop, reikia pakartoti. Uh-huh. Šitą turi jausti. Uh-huh. Nu, tai čia nieko nepadarysi, bet čia pedagoginėme universitete šito nemokina. Tam. Jie mokinasi kitų dalykų. Popierius užpildyti dėje, dar kažką tai tokio daug varsta. Bet pats minėjai, kad planas yra dar PowerPoint'o pamokinti į ateitį. Jeigu labai trumpai dar apie tai užsimintum. Nu, su PowerPoint'u mes dirbom taip, kadangi reiškia šiais laikais visą tai, ką mes dėstom, yra galima dėstyti nepalyginimą geriau, vadinamom pateiktėms, prezentacijom. Tai yra dabar tiek tapo įprasta tos prezentacijos, reiškia, kad jos reng tiek paprasta, kad jos rengiamos prastai. Mhm. Vadėja taip. Ir kada aš matau, reiškia, šitas problemas, aš nagrinėjau būtent iš pedagoginių pozicijų tas problemas. Ir mes netgi, sakyčiau, sukūrėm tokį metodą. Minimalus informacijos prieaugo metodas, pavadinant mandrai. Ilgas pavadinimas, nelabai gražus, bet mes nieko tobulesnio turinio išreikšti negalėjome. Esmė yra to tokia. O taip kaip valgant. Valgom mažų kasnelių. Sukramtai, prarijai, gauni kitą kasnelį. Ir taip toliau. Tai vat lygiai taip pat informacija. Jeigu aš nubrėžiau vieną, ten sakysim, kažkokią kreivę, aš ją paaiškinau, tada aš galiu brėžyti ir antrą. Aš galiu parašyti trečią. Bet jeigu aš jas pateiksiu visas iš karto, tai įsivaizduokit, reiškia, jeigu aš norėčiau praryti cepeliną čielą, nekramdęs, nu nieko neišeitų. Užspringimą. Reiškia, lygiai taip, kaip mes savam prie valgio elgiamės, tai lygiai taip pat ir pedagogikoje reikia elgtis. Reikia paduoti mažom porcijom. PowerPoint'as tokią galimybę turi. Ir mes ten galim animaciją kaip nori. Tarp. Reiškia, bet kokią savo išmonę gali išdėsti taip, kad nori, nenori, tave išklausys iki galo, netitraukdamas žvilgsnio. Mhm. Ir vat, šitą metodą mes propaguojam dabar. Dabar rengiu naują kursą dėstytojams. Nu, jeigu mokytojai norės ir mokytojams galėsim tą kursą paskaityti. Reiškia, ten, aš nežinau, bus kokį 20 valandų kurselis. Tie, kurie moka naudotis PowerPoint'u, tik tai. Būtų gerai, kad jau į tą kompiuterinį raštingumo lygmuo būtų praėjęs, kad mes galėtume mokintis, žinoma. Nu, kaip vairuotojai. Reiškia, vairuoti moka, bet ant ledo išvažiuoja dar pasimokinti slidinėjimų visokiausių. Vat štai šitokio slidinėjimo norėčiau, kai sako, pakvies savo kolegas dėstytojus ir aš žinau, kad tikrai jų klausytojų bus tikrai turėtų atsirasti. Va, ir manau, kad labai jiems bus naudinga. Matyti patį nu, garbingo amžiaus ir dar vis kuriantį ir turintį idėjų. Pas esi dar rotarietis. Kai sakai, kad esu rotarietis, koks jausmas kyla? Ką pačiam reiškia būti rotariečiu? Tai atvirai pasakius, tai nieko mano pojūčiuose naujo nėra. Tarnystė kitiems. Jeigu tu negali nieko kitiem pasiūlyti tarnystės savo, ar savo žinių, ar savo kažkokiu kitokiu išteklių, vadinkim taip, tai Rotary yra ta organizacija, kuri gali mobilizuoti įvairias jėgas kažkokiem taip projektam. Ten ir yra vienas iš šūkių. Tarnystė apie save. Taip į lietuviškai išvertus turėtų liktai skambėti, gal nelabai tikslai. Bet panašiai turėtų skambėti. Ir va ta tarnystė apie save ir būrė rotariečius. Bet nereikia painyti dar kitų dalykų. Vienas dalykas yra tarnystė apie save, tai yra rotorio klubo, reiškia, bet kokio klubo išorinė veikla. Bet antra vertus yra ir bendru, tarpusavio bendravimas. O rotorio yra domas vienas toksai, liktai, nu dabar liktai nebelabai galiojantis tokia taisyklė. Kad negali būti tos pačios specialybės du asmenys. Taip. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes esam skirtingi specialybės ir mes negalim kalbėti apie savo specialybę. Tu kalbėsi apie savo, aš gaunu iš tavęs informaciją, kažką tai naujo.
Aš galiu diskutuoti, sakysim, su menininku, su architektu. Reiškia, iš savo pozicijų, jis man iš savo pozicijų, mūsų diskusija pasidaro įdomi. Mūsų pokalbis, mes viens nuo kito turtėjom. Pranešimai, aš darau pranešimą, mano pranešimą, klauso visi. Jis ateina kitas daryti pranešimą, klauso kiti. Tai yra turtėjimas. Įsivaizduokit, kas būtų, jeigu mes būtum visi vienos specialybės žmonės. Taigi, nubūdybė didžiausia. Nubūdybė didžiausia būtų. Tai vat, Rotary reiškia, reikėtų išskirti aiškiai dvi dedamasias. Tai yra tarnystė apie save, tai yra tokia vieša, graži deklaracija, bet yra ir bendravimas tarpusavyje. Nu, įsivaizduokit, dabar reiškia susirenka nu, Lietuvos Rotary klubai Rotaryjada. Nu, žaidimės. Nu, keletą ten žaidimo, reiškia, rungčių įvairiausių, susirenka visi pabendrauti iš visos Lietuvos. Susirenkam, sakysim, Vilniuje iš visos Lietuvos pabendrauti. Įvairių žmonės, įvairių skirtingų specialybių. Tik pats įdomiausias. Taip, tikrai. Pats įdomiausias. Super, labai labai gražus apibūdinimas. Nu, pažiūrėjau, susitinkis, sakysim, su dainininku, taip? Jis dainininkas, o tu, kai sako, tu tik vartotojas esi jo dainu. Ir va, reiškia, pradedi kalbėti apie jo, kaip sako, kaip muzikanto gyvenimą, taip? Tu niekad pats to gyvenimo negyvenęs. Įdomu, įdomu. Ta. Kuo tai ne knyga perskaityta, kur kas geriau. Super. Ačiū labai pačiam Stanislavai už pasidalinimą, už tą tokią kelionę per savo istorijas. Tai tikrai manau, kad ar jauniem žmonėm, ar jau esamiem Rotary nariams pačio nu, istorija tokia privers pergalvoti ir tokį išgrįninti dar labiau vidinį išmintį. Tai dėkui labai pačiam. Ačiū.